Va vakar krauti, o šiandien yra... Žiūrėkit, ką Antanas vėl nusipirko. Va vakar, nes šiandien yra 15 diena. Ir va tokį va parduoda apelsiną. Ir tipo čia normaliai. Yra, va čekutį turiu, viską va, parodysiu. Čekutį, viskas, čekutis yra. Kad pirkau tikrai parduotuvėje, apelsinai, va. Yra viskas, čekutis, ta patys, nu kur čia tai mano. Apelsinai, va, lygiai tas pats, va, už 2 eurus. Ir va tokį parduoda, parduotuvė ir čia tipo normaliai. Va čia, nu tai, kada nors šitą kalėjimo parduotuvę, o dabar kitą bairį. Išsipakuoju rytegi, gavau pietus, čia yra mano kalėjimo pietus. Tokius. Ir žiūrėkit, iš sasiskos, kažkokie ir prasmirdas, realiai. Čia man pietus tokius padavė šiandien. Afigė, tu įsivaizduoji? Tu įsivaizduoji, man čia tokie mano pietus. Tai geras. Pažiūrėk, kokie sasiskai, ką čia Galima panašiai. biškį pavosti. Nu Jo, kažkoks, jo. Nu tai įsivaizduok. Ir va čia šiandien likau be pietų. Normaliai, ne? Antanai, o tu gali pats, pavyzdžiui, apskūst va šitą va dalyką? Niekaip, aš nežinau, gal O tu įsivaizduoji? kažkaip pasakykit. Mes apskundėm. Skundą, gal dar kažką, nu ką daryti, o su šitu neįmanoma. Tai tu įsivaizduok, aš apskundžiau, atėjo atsakymas, žinai koks, kad mano skundas negalioja, o tavo tik tai būtų galioja skundas, bet kaip tu apskūsi, aš nesuprantu. O ką aš paskūsiu, kokia tau komisija į kalėjimą ateis? Taigi jie Nu. nieko neįsileidžia, turi kokia Taip, komisija taip, ateiti taip. į kalėjimą, ką jie padaro? Jūs suderinkit leidimus. Tai tie žino, kad ateis ir niekas pastoviai vyks. Tai va, valdžia, matot, kas vyksta kalėjimuose, matot, kaip jūs taisot žmonės, jūs galvojat, kad jūs jeigu pasodinsit į kalėjimą žmogų, žmogus išeis iš ten geresnis, jisai išeis pilnas agresijos, pykčio ir neapykantos jums. O jeigu rusai užpuls, aš jums nepavydžiu.